question, you have a relationship. If you don't have a question, where is your relationship? Jeigu turite klausimą, tai mes turime santykius. Jeigu klausimų nėra, tai kokius santykius mes kalbame. Both the word manu, human being, and manishana, intelligent, come from the same root. Tiek žodis manu, kuris reiškia žmogus, tiek žodis manishana, kuris reiškia intelektas, kyla iš to paties skirtumo. It means human beings are thinking people. Tai reiškia, kad žmonės yra mąstantis sutvėrimai. If you don't have a question, look in the mirror and ask yourself, am I a human being? Jeigu neturite klausimų, tai tada pasižiūrėkite į veidrodį ir užduokite savo klausimą, ar aš esu žmogus ar ne. So, the festival is an opportunity to ask your questions. Taigi festivalis yra puikiai vieta, puikiai galimybė užduoti klausimus. And it doesn't matter what it is. Ir netgi nesvarbu kokia tema. If it's dear to you, it's good for you. Jeigu, kaip sakant, tai tinkamas klausimas, tai yra jums gerai. Some people are scared. Aišku, kartais žmonės bauginasi užduodami. And they're afraid of their friends or their spouse or something like that. Jiems truputį galbūt baugu draugų akivaizdoje arba sutuoktinio akivaizdoje užduoti tą klausimą. You could write it in third person. What would you say? This is the situation. It's your problem. Ir jūs galbūt bauginatės kažko tai dar kito ir galvojate, kokia ten bus situacija, bet čia jūsų problema. And another thing is a devotee should never think that their problem is unique. Ir niekada paktas neturėtų galvoti, kad problema, su kuriais jis susidūrė, yra visiškai unikali. Somebody has got your situation in the past. Galbūt kažkas jau buvo susidūręs su tokia jūsų situacija, su jums iškilusi situacija anksčiau. And there is a joke. Yra netgi toksai pokštas. That if you haven't seen your sister in 40 years, you can Google and get her on Facebook. Jeigu savo sesers 30 metų nesat matę, tai galite, kaip sakant, paleisti paiešką internete ir Facebook'e susirasti. It means you can Google for any damn thing you want. Tai reiškia, Google'e jūs galite atrasti viską, ką tik tai galite, kas gali kilti jums į galvą. 90% of the time, you'll get it. Ir 90% šansų, kad jūs galite. Sometimes, even for service of Tulsi Rani, I found out the information originally by Googling for it. Ir netgi gana dažnai, ieškodamas medžiagos Tulsi Rani, aš atrasdavau tos medžiagos tiesiog paleisdamas paiešką internete. You can get a lot of things. You'll be surprised. Ir internete galite surasti tiek daug visko, kad jūs tikrai nustebsite. So, we're interested in questions. Taigi šiandieną mus labai domina jūsų klausimai. Who's going to give the first one? Taigi, gal radio mikrofoną, jeigu galima paleisti. You got a second one? Hare Krishna Maharaj, I have questions about japa. Some devotees say that it's okay that you can leave your rounds to next day. If you didn't chant 60 rounds today, you can leave some rounds tomorrow. Is Prabhupada saying it somewhere? Aš turiu klausimą apie džapą, kai kurie bhaktai teigia, kad 16 ratų nebūtina užbaigti tą dieną, jeigu jau nespėjai, tai kitą dieną gali užbaigti. Ar Prabhupada kada nors yra sakęs, ką nors apie tai? Yeah, you can leave it to the next day, but you shouldn't eat or sleep, Prabhupada says, the next day either. Taip, jūs galite palikti kitą dieną, bet taip pat turite tą dieną nevalgyti ir nemiegoti. Taip sakė Prabhupada. That's if you're chanting 16. Tai yra tai, jeigu jūs kartuojate 16. If you're chanting more, it's even more difficult. O jeigu kartuojate daugiau ratų, jeigu esate užsibrėžęs kartuoti daugiau, tai yra dar sudėtingiau. Because we don't have taste for the holy name. Problema tame, kad mes neturime skonio šventiesiems vardams. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Lord Gauranga, Iš tikrųjų, viešpats Gauranga, he asked everybody to chant 1 lakh. Jisai prašė, kad visi kartuotų minimum 1 laką šventųjų vardų. That's 58 rounds or 64 rounds. Tai yra 58-64 ratai, kaip pažiūrėti. I actually asked people to chant 3 lakhs, but he tolerated 1.
Na, jis iš tikrųjų prašė, kad visi kartotų 3 lapus, bet, nusileido ir pakentė 1 lapą. And Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Prabhupada's guru, also wanted 1 lakh a day. Ir Bhaktisiddhantas Sarasvatis, kuris yra Šilos Prabhupados dvasinis mokytojas, taip pat prašė, kad būtų kartojamas 1 lapas per dieną. And how are we supposed to do that? O kaip mums įgyvendinti tai savo gyvenimą? When you retire, when the children are grown, and you're in your old age, you can do it. Taip, kai jūs jau išėjęs į pensiją, vaikučiai užaugę, kai daugiau nelabai kas yra ką veikti, tai tada taip, tai yra įmanoma. Or on Ekadasi. Arba, pavyzdžiui, when you're doing all-night Ekadasi, all day, all night, no nonsense, no prajalpa. Kaip, pavyzdžiui, visą dieną ir visą naktį nevalgo, nemiegate ir, kaip sakant, paisote tikrojo Ekadašio, jokios prajalpos, nieko. Then you can practice that. Tada tikrai galima tai pritaikyti. It is actually what sadhus and sadhvis do. Tai iš tikrųjų taip gyvena sadhu ir sadhu. This is the Hare Krishna movement. Our basis is everything is on Hare Krishna mantra. Tai juk tai yra Hare Krishna judėjimas, dėl to visa ko pagrindas yra Hare Krishna mantra. And if you have any problem at all, ir jeigu yra iš viso bent kažkokia tai problema, su kuria susidūrė, or Vishaya Vasana, any material desire at all, arba iš viso Vishaya Vasana, bent kažkoks materialus troškimas jūs kankina, you can probably trace it to your japa. Be abejonės jūs galite išvelgti kažkur tai spragos jūsų džapoje. Now, when you're a very young householder, that may sound very simplistic statement. Jeigu jūs dar jaunas šeimos žmogus, toks teiginys gali pasirodyti labai pernelyg paprastas. You ask that same householder, when they're 45 or 50 years old and the kids are grown up. Bet paklauskite to paties šeimos žmogaus, kai jisai sulaukia 45 arba 50 ir jo vaikai jau užaugo. They would probably say, well, whatever problem you get, you can probably trace it to your japa. Ir jie galės paliudyti taip, jeigu kažkokios problemos iškyla, tai jūs galite be abejonės atsekti, kad priežastis iš tikrųjų yra jūsų džapa. It's not easy to chant more. Nėra lengva kartoti daugiau. But it's what Krishna wants us all to do. Bet iš tikrųjų Krishna nori, kad mes tai darytume. The next question is, obviously, ir kitas klausimas, be abejonės čia sąsaja su tuo. How are you supposed to hear and chant the Lord's glories at the same time chanting japa? Kaip tuo pat metu klausytis ir šlovinti viešpatį ir tuo pat metu kartoti šventus vardus, kartoti džapą. By chanting the Lord's holy name, kartojant šventus viešpatės vardus, then even if you're not chanting the glories, that's enough. Nes net jeigu jūs ir atskirai nešlovinate viešpatės, tai jau yra pakankamai gerai. Because the glories comes after you're established in chanting. The glories of the Lord will become realized in you after you become established in strong chanting. Tai jūs suvoksite viešpatę šlovę tada, kai jūs pasieksite stabilumą, tapsite tvirtas šventų vardų kartojime. Just like my godbrother Dinabandhu Das. Kaip pavyzdžiui, mano brolis Dievuje Dinabandhu Prabhu. He once asked Prabhupada's godbrother Baba Das, can you read Govinda Lilamrita? Who? Baba Dinabandhu asked Das Baba Madhava Das. Baba Madhava Das Babaji. Madhava Das, reiškia, Dinabandhu Prabhu kartą paklausė Madhava Das Babaji. Is it all right to read Govinda Lilamrita? Ar tinka skaityti Govinda Lilamrita? He said, you chant 1 lakh a day for 10 years, then you pick up that. Tada jis pasakė, gerai, sako, kartok 1 laką į dieną, 10 metų, nesustodamas, ir tada taip gali tada paimti tą knygą į rankas. So basically that's it. Vat štai esmė. We should first become attached to Hare Krishna chanting, then the glories comes next. Taigi, visų pirma, turime tapti tvirti, turime pajusti tvirtą, nepalaužiamą skonį šventiesiems vardams, tada be abejonės pajusime susižadėjimą ir viešpatį šlovę. Now, when I discuss and I try to encourage people, kai aš kalbu ir kai stengiuosi įkvėpti žmones, to do a lot more. Kai stengiuosi paskatinti, kartoti daugiau. When you're serving Tulsi Rani, when you're serving Ekadasi Vrata, kai jūs tarnaujate Tulasi arba kai, reiškia, atliekate Ekadaši vratą. Then they sometimes argue, how am I supposed to sell books
if I stay up all night in Ekadashi? Ir kartais sako, kaip aš sugebėsiu platinti knygas, jeigu visą naktį nemiegu per Ekadašį. Then I answer, purity is the force. Ir aš jiem atsakau, tyrumas yra jėga. By becoming pure, by doing austerities for the Supreme Lord on Ekadashi. Tai yra tapdami tyrais, tai yra iš tikrųjų atlikdami tapasą ir atlikdami askezę viešpaties patenkinimui Ekadašio dieną. Then by that purity you'll distribute more books. To tyrumo dėka jūs sugebėsite išplatinti daugiau knygų. One of my disciples is really attached to selling a lot of books. Vienas iš mano mokinių iš tikrųjų yra fanatikas platinti daug knygų. And he asked me, how am I going to do it? Ir jis manęs paklausė, kaip aš galėčiau tai įgyvendinti. My translator laughed and said, once a year you sell books, right? Ir mano vertėjas nusijuokė ir paklausė, tai ką sako, tu kartą metuose platini knygas? Maybe he's selling books a few more times than once a year. Na, gal ir dažniau, ne kartą metuose, gal turbūt dažniau. I said, the purity from doing Ekadashi will help you sell the books. Ir aš jam pasakiau, tyrumas, kurį gausi sekdamas Ekadašiu, duos tau jėgų, kad išplatinti daugiau. Bhaktivedanta Krishna Goswami, who also came at the Baltic Summer Festival last year. Bhaktivedanta Krishna Goswami, kuris lankėsi mūsų vasaros festivalyje pernai. He's from Moscow. Jis iš Maskvos. Moscow region. And I just did an all-night Ekadashi with him, the last Ekadashi. Ir paskutinis Ekadašis, kurį šventėme kartu su juo. And he had 160 devotees all night long. Ir kartu su mumis šventė 160 vaktų visą naktį. And not everyone was an old devotee. Many new people also. Ir ten ne visi buvo jau tokie patyrę vaktai vilkai. Kai kurie buvo visiškai nauji žmonės. How did they come? Kaip jie atėjo? They were brought along by a friend. They were invited to come by a friend. Juos pasikvietė draugai pakvietė juos ateiti į tą šventę. I said, you could sell books to those new people. Ir aš pasakiau, klausyk, taigi tiem visiems naujokėliam galima knygų kiek priplatinti. I said, you just get ideas from him. He's a good book distributor. Ir vat štai pasižiūrėkit, kokios puikios idėjos iškyla. Ananta Krishna Goswamis, jis yra puikus knygų platintojas. Just like Prabhupada told my god sister Vidya in 1976. Kaip 76 metais Šrila Prabhupada pasakė mano dvasiniai seseriai Vidyai. Vidya asked, could you cut Tulsi Manjaris with the scissors or use your fingers? Ir jinai paklausė Šrilos Prabhupados, ar Tulsi Manjaris reikėtų su žirklutėmis nukirpti ar su pirštukais nukirpti. And Prabhupada replied, use your brains, and if you have none, ask others who do. Ir Prabhupada jie atsakė paprastai, sako, pasinaudok savo smegenimis, o jeigu jų neturi, tai paklaus pas tą, kuris jas turi. Naturally. If it's a hard manjari, you have to use scissors to make a sharp cut. Jeigu manjaris jau toks sukietėjęs, labai subrendęs, tai panaudoji žirklutės, kad jį sugebėtų nukirsti gražiai. And if it's a soft manjari, then fingers are faster. O jeigu, kaip sakant, manjaris yra švelnus, gražiai išsiskleidęs, tai galima labai lengvai su pirštukais nugnybti ir tai bus gerokai greičiau. So Krishna is also the helper. He's the supreme friend in the heart. Taigi, Krishna be abejonės jis yra puikus pagalbininkas, jis yra kiekvieno širdyje. And if you've got a problem, if you have a question, Krishna is the first person who will help you out. Ir jeigu jūs turite problemą, jeigu turite klausimą, be abejonės Krishna yra pirmasis, kuris gali jums padėti. If you look on Bhagavad Gita chapter 10, verse 11 in the purport. Jeigu jūs pasižiūrėsite į Bhagavad Gitos 10:11 komentarą, Prabhupada says there that Krishna promises that he will free his devotee from ignorance. Krishna, Prabhupada sako, kad Krishna pažada, kad jis išvados savo bhaktą iš neišmanymų. He will not allow ignorance to remain in the heart of his devotee. Jis neleis, kad neišmanymas tvyrotų toliau bhaktų širdyje. This means we have Shastra Pramana, scriptural evidence. Tai reiškia, kad mes turime šastros įrodymą, mes turime įrodymą, kad tai yra tiesa. We've also got Guru Pramana, our words of our spiritual master, or Sadhu Pramana. Mes taip pat turime Guru Pramanam ar Sadhu Pramanam, tai yra mūsų dvasinio mokytojų nurodymus.
These three things, Narottam Das Thakur says, I want these three things in my mind and I don't want anything else there. Ir Narottam Das Thakur sako, kad aš tiesiog ten noriu, kad šitie trys būtų manyje ir daugiau nieko kito ten ir nebūtų. So Krishna will help. Taigi, Krishna be jokios abejonės pagelbės. And if he doesn't, then he'll tell you who to go to. Ir jeigu jisai pastažadiškai nepasakys, tai jis be abejonės nukreips jūs pas kažką, that you trust and you know, and they'll help you. Ir, kaip sakant, jūs tada jau galėsite kreiptis į juos ir jie padės. Just like Prabhupada told his daughter Vidya, use your brains, and if you have none, ask others who do. Ir čia tas pats pavyzdys, kaip Prabhupada pasakė, reiškia, mano seseriai Vidijai, sako, jeigu reiškia pasinaudot savo smegenimis, jeigu jų neturi, tai paklaus pas tą, kuris jeigu have questions. Shall? Yeah. I will read in Russian. Whatever you want to do. Okay. Will you understand in Russian? You. Whatever you want to do. So, you have to read it in whatever Lithuanian, Russian. I first read in English for you to prepare. Yeah, okay. And if it's a weird question, you flip it around and make it nice. You know? It's difficult. How would you recommend to prepare to настраиваться? Okay? Because, how would you recommend to tune in before japa? How do you focus? How would you recommend, like, to prepare mentality before japa? Klausimas reiškia, kaip jūs rekomenduojate nusiteikti prie, įgyti tinkamą nuostatą prieš džapos kartojimą. It depends on your relationship. Be abejonės viskas labai priklauso nuo jūsų santykių. The answer is intensely. Atsakymas yra tai, labai susitelkite. Mukti hitvanya ta rupam swarapena vyavastati. The shloka says, liberation means giving up any other conception, you attain your original spiritual conception. Mukti hitvanya ta. Yeah, I understand the conception. Conception. What is it? Conception means identification. Tai reiškia atmesti visus kitus įvardijimus ir pasiekti savo tikrąją prigimtį. So, tai reiškia mukti. When you have that mood, that in relation to Krishna, that I am this kind of servant. Kai jūs turite tokį santykį su Krishna, kad taip, aš esu tokio tipo tarnas. It's called sthai bhava, fixed mood. Tai reiškia sthai bhava, tai yra tvirta nuostata. And you don't change. Ir ta nuostata nesikeičia, jūs nekeičiate. And although Rupa Goswami and Bhakti Rasamrita Center, of all the relationships, the Ujjvala Ras is the highest. Ir nepaisant to, kad reiškia Bhakti Rasamrita Sindhu, Rupa Goswami sako, kad Ujjvala Ras yra visų aukščiausias santykis. But if you ask anybody, they'll say, my relationship is the best. Bet jeigu jūs paklausite bet ko, kiekvienas dvasinio pasaulio gyventojas pasakytų, ne, mano santykiai patys geriausi. You really can't say to anybody that your relationship is not the best. Ir niekam negalite pasakyti, ne, tavo santykiai ne patys geriausi. They're going to say, my relationship with Krishna is the best. Nes kiekvienas įsitikinęs 100%, mano santykiai su Krishna patys geriausi. So what should you focus on when you chant? Your relationship. Taigi, ką susitelkėte, kai kartuojate? Į santykius. Your relationship will power your chanting. Ir tie santykiai, jie suteiks skonį ir įgalins jūs tinkamai kartuoti. And the next question that comes from this question ir be abejonės iš to kyla kitas klausimas. Is that, everybody notices that the mind is chanchal, flickering. Visi be abejonės pastebit, kad protas yra chanchal, tai yra nepastovus. How do you focus when you're doing sadhana? Taigi, kaip jūs sugebėsite susitelkti, kai jūs atliekate sadhaną? The Sanskrit says, sadhana iti sadhana. Your spiritual practices is your eternal wealth. Ir ten yra sakoma, kad jūsų dvasinė praktika tai yra jūsų amžinasis turtas. Sadhana iti sadhana. So, if you're flickering, taigi, jeigu jūs toksai nepastovus, then focus. Tai susitelkite. That's why it says in Antya 3:100 in the purport.
Ant Lyvos 130 komentarė, čia ten Šeritamtus yra sakoma. That one should chant with Tulsi Rani. Reikia kartoti su Tulsi Rani. You have difficulty focusing, she'll help you focus. Jeigu jums kartu su Tulsi ir jeigu jums sunku susitelkti, jinai jums pagelbės. Actually, I found the chaya, the shade of Tulsi, the best of everything. Ir aš iš tikrųjų netgi realizavau, kad Tulsi šešėlis yra visų geriausia vieta kartojimo. Yet, everything about her is amazing. Iš tikrųjų viskas, kas susijęs su Tulsi, yra stulbinantis. I've only got 2 shlokas about her shade. Iš tikrųjų, kol kas dar tik tai radau 2 posmus pasakojančius apie Tulsi šešėlį. Why do I think that's important? Bet kodėl aš galvoju, kad tai yra svarbu? Because it's the one that really transformed me. That's why I think it's important. Kodėl aš taip galvoju? Todėl, kad tai iš tikrųjų pakeitė mane, aš tai dėl to man tai akivaizdu, kad tai svarbu. Why I don't feel it all the time? Bet kodėl to nejaučiu visą laiką? Because I don't take shelter of it all the time. That's why. Todėl, kad aš visą laiką nepriimu jos prieglaudos, štai dėl ko apie tai nepagalvoju. So when you get some experience, dėl to, kai jūs įgyjate kažkokį tai potyrį, then it helps you, that experience will help you remember how important it is when you don't have that experience. Tai padės jums prisiminti, kaip tai yra svarbu, kai jūs tokio potyrio nejausite. Thanks for the question. Ačiū už klausimą. We have another one. Do we get mercy when we deal with junior devotees? And if yes, in which way? Do we get mercy when we deal with junior to our... Do we get mercy if we deal with junior? Yeah, with junior devotees. Junior, you understand? Yeah, I know. And if we do get mercy, so in which ways? How? Ar gauname mes malonę, jeigu bendraujame su jaunesniais bhaktais, ir jeigu gauname, tai kokiu būdu? Well, in Bhagavad Gita chapter 18 verse 69, Bhagavad Gita 18:69, that Krishna states that there is nobody more dear to him than those who distribute knowledge about him. Krishna teigia, kad nėra nieko brangesnio už tą, kuris skleidžia žinojimą apie jį. And shloka, the next one, 1870 also. Ir ta pati tema plėtojama kitame 1870 posme. What is the mercy? Tai kas yra malonė? Devotional service becomes a lot easier when you pass it out to other people. Atsidavimo tarnystė tampa gerokai lengvesnė, kai jūs dalinatės to su kitais, kai jūs duodate tai kitiems. That's the mercy. Va štai yra malonė. It's a lot easier for us. Atsidavimo tarnystė tampa mums gerokai lengvesnė. Taip, mikrofonas. Sometimes, Hare Krishna Maharaj, sometimes it's very hard to develop our relationships with the devotees. For example, you feel a cold inside of your heart, or you feel far away with the devotee. What to do with this? Kartais yra labai sunku puoselėti santykius su bhaktais, jūs jaučiate tarsi kažkokį šaltumą jų atžvilgiu. Can you repeat it one more time? Your question one more time. Sometimes you feel cold inside of your heart, or you have a feeling that you are far away from the devotees and that you don't deal with them at all. How to develop the relationships with them? How, meaning impersonal. Suppose you feel cold, meaning impersonal, right? How do you develop a relationship with somebody if you feel impersonal? Tai yra, kaip puoselėti santykius su kažkuo, jeigu jūs jaučiatės tokį personalų šaltumą. By appreciating magnanimity. Įvertintami gailestingumą. It's described in 7th Canto, chapter 15, verse 23. 7:15:23. 7 Bhagavatam giesmės 15 skyrius 23 posme. Then Narada Muni tells Maharaj Yudhishthira. Kur Narada Munis pasakoja Maharadžai Yudhishtirai.
Dambat maharupasaya. If you feel some arrogance, serve a great soul. Jeigu jaučiatės pasipūtęs, tai tarnaukite iškilioms sieloms. The idea of serving a great soul is it's purifying. Kodėl yra svarbu tarnauti iškilioms sieloms, nes tai apvalo širdį. Plus, you will also learn forbearance. Ir tuo pat metu jūs taip pat išmoksite atlaidumo. After all, you'll say, whatever happens to you, after all, it could be worse. Ir visada galite sugalvoti, kas be nutiktų, galėjo būti gerokai blogiau. The other one is, like I said, Dar kitas, kaip jau ir esu minėjęs. Hear about the glories of somebody who is selfless. Klausykitės apie šlovę tų, kurie yra visiškai nesavanaudiški. And then you figure out how you can do that in your own lifestyle. Ir pasimokydami iš jų pavyzdžių, pasižiūrėkite, kaip jūs galėtumėte tai pritaikyti savo pačių gyvenimą. In the mundane sense, selflessness means doing something for others, like poor feeding and like that, welfare works. Materialia prasme žiūrint, tas nesavanaudiškumas, tai suprantama, kaip yra maitinti alkstančiuosius ir panašiai. And that is appreciated by society. Ir visuomenė, be abejonės, tai labai vertina. Bhaktivinoda Thakur says in Gitavali, in his bhajan, Bhaktivinoda Thakuras savo bhajanę Gitavali sako, Para upakara nija sukha pasaribe. Try to do good to others and don't worry about your own happiness. Jisai sako, stenkitės daryti gerą kitiems ir pernelyg nepergyvenkite dėl savo pačių gerovės. So that's the idea by serving the Supreme Person. Don't worry about your own happiness. Ir ką tai reiškia? Nesirūpinkit savo laimę. Because your happiness will be guaranteed. It will be understood. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad be jokios abejonės jūs būsite laimingas. There was a very nice shloka that I stumbled upon. Buvo vienas labai nuostabus posmas, apie kurį ilgai mąsčiau. In Antya-lila, Chaitanya Bhagavad, Antya-lila, Antya-khanda, Chaitanya Bhagavate Antya-khanda, chapter 3, verse 486. Trečias skyrius, 486. 486. 468 posmas. Siddha bhavati bhaneti asangsayana chuta sevina. Will they become perfect or not? In the infallible service of Achyuta, we may have a doubt. Siddha bhavati bhaneti asangsayana chuta sevina. I do not understand Sanskrit. He said, will somebody become perfect or not? Ar kas nors taps tobulas ar ne? In the infallible service of Lord Achyuta, we may have a doubt. Jeigu jisai atlieka tokią nenutrūkstamą tarnystę Achyutai, to dar galima abejoti. The idea of it is if somebody you haven't seen in a long time, are they doing sadhana? Your guess is as good as mine. Maybe yes, maybe no. Nes jeigu kažką susitinkate, ko nematėte ilgą laiko tarpą, Hare Krishna, jūs nežinote, ar jisai praktikavo sadhaną ar ne, galbūt o gal ar ne. Then Gauranga is continuing the statement. Tačiau Gauranga tęsia toliau. If one develop attachment for serving the devotees, there is no doubt. Bet Gauranga tęsia toliau. Tačiau, jeigu kažkas įgyja potraukį tarnauti bhaktams, jokių abejonių nekyla. The more you serve devotees, kuo daugiau tarnaujate bhaktams, then the more your path to liberation is guaranteed. Tuo plačiau atsiveria jums vartai į išsivadavimą. That's the truth. O tokia tiesa. Like for example, this festival. Ot kaip pavyzdžiui, šis festivalis. For those who organize the festival, tiems, kurie organizavo festivalį, it's no festival. Festivalio nėra. Festival is after the festival. Festivalis jiems būna jau po festivalio. After the festival is over, they'll disappear. They'll be gone for 3-4 days. You will not even see them. Ir festivalio organizatoriai pasibaigus festivaliui šventėm 3-4 dienoms pravyks, jūs jų net nematysite. So, serving devotees is not a small job. It's a big job. Taigi, tarnauti bhaktam, patikėkit, nėra labai lengvas užsiėmimas, tai tikrai nelengvas užsiėmimas. And the more you serve devotees, the more you get. Bet kuo daugiau tarnaujate bhaktams, tuo daugiau gaunate. Because
They're like Bhaktivinoda Thakur says, Para upakara nija sukha pasarebe. Do good to others and don't worry about your own happiness. Štai dėl ko Bhaktivinoda Thakur ir sako, darykite gerą kitiems ir pernelyg negalvokite apie savo laimę. Like in Vrindavan, somebody would get some mahaprasada from the deity. Kaip pavyzdžiui, Vrindavane, kažkas gauna mahaprasadą iš dievybių. And then they would turn around and distribute that mahaprasada to 12 people. Ir jie paima tą mahaprasadą ir išdalina 12 žmonių. Take a small crumb Paima mažą trupinėlį, and pop it in their mouth and be happy. Ir tą likutį, kuris liko, ir jie labai laimingi. It's better Tai gerokai geriau. than it just all for me. You know, just drink it all yourself, eat it all yourself. O ne tai, kad paimti, nubėgti už kampo ir pačiam viską sužiaumoti arba išgerti. You get more. Jūs gaunate daugiau malonės, kai padalinate kitiems. Yeah. What to do in case some devotee acts with you roughly or without respect or towards you or towards some other devotee? If some person acts roughly To you or to some other devotee. Yeah. in your presence. Yeah, in your presence. One second, I translate into Lithuanian. Ką daryti tuo atveju, jeigu koks nors bhaktas elgiasi grubiai ir nemandagiai jūsų arba kito bhakto atžvilgiu? If it's to yourself, then basically you should tolerate it. Jeigu tai jūsų atžvilgiu, tai pakęskite. Raghunath Bhatta Goswami, Raghunath Bhatta Goswamis, even if there was if it had valid, if the criticism had some validity, net jeigu kritika buvo pagrįsta, he would rather not say it. Jis nesakydavo to. Because Krishna is the supreme judge. He will judge. Who am I? Nes Krishna yra pats aukščiausias teisėjas. Jisai ir nuspręs, kas aš toks, kad spręsčiau. But what is our duty if we hear criticism of somebody else? Bet kokia mūsų pareiga, jeigu mes girdome, kaip kažką kitą kritikuoja? We should see if it has merit, then you can say, well, the criticism is valid in such ways. Ir galima aišku įvertinti, kartais galbūt kritika turi kažkokią tai vertę. And then you have to also give the opposite. The criticism is not valid if it is like this or that thing. Ir turime mokėti skirti, kad kritika nėra tinkama, jeigu yra tam tikros aplinkybės. These are different ways to look at it. Aišku, yra įvairūs požiūrio taškai. Because basically, if criticism against yourself, tai yra iš esmės kalbant, jeigu kritika jūsų atžvilgiu. A Vaishnava or a Vaishnavi of substance thinks, well, any reaction that falls upon me is reduced sentence. Tai yra, kad jeigu kažkokia tai reakcija puola ant manęs, tai man, what is reduced? Reduced. Karma Jūsų karma išsisprendžia. It's reduced. It's a token of what I should get. Ir bhaktas tada galvoja, kad iš tikrųjų, ką aš nusipelniau, ką iš tikrųjų nusipelniau, tai yra tik maža dalelytė, ką aš gavau. Surely I deserve a lot more. Be abejonės aš nusipelniau gerokai daugiau. I'm just getting a small amount. Taigi aš gavau tik labai nedidelę reakciją, ko iš tikrųjų nusipelniau. Brahmaji in 10th canto chapter 14 of Bhagavatam. Viešpats Brahma 10 giesmės 14 skyriuje. Famous verse. Labai žinomas posmas. Says that one who goes on suffering the results of their karma. Jisai sako, kad tas, kuris tęsia toliau, pakęsdamas savo karmos pasekmes. And offers obeisance to the personality of Godhead. Ir visą laiką lenkiasi aukščiausios dievasmenį. Then they're qualified for liberation. Jie be abejonės yra tinkami kandidatai išsivaduoti. It's been their rightful claim. Ir jiems tai priklauso. We deserve a lot worse. Tai yra tinkamas suvokimas yra toksai, kad nusipelnėm. Krishna is really kind. He's given us just a token slap. Krishna labai maloningas, jis tai truputį prapliauštelė. Hare Krishna. Just a while ago
on your japa, you have to focus on the relationship with the Krishna. How you can discover the relationship with the Krishna? Tai yra, jūs minėjote, kad jeigu norite susikoncentruoti į džapą, tai turite susitelkti į santykius su Krishna. Kaip jūs galite nustatyti savo santykius su Krishna? Suppose you don't know your relationship. Įsivaizduokime, jūs nežinote, kokie jūsų santykius. Then just hear the sound vibration. Tai tada tiesiog klausykitės garso virpesių. And after the sound vibration, then you're going to get the rest. O kai išgirsite garso virpesius, visa kita ateis iš paskos. There is shabda sound, then rupa form. Tai yra pradžioje yra shabda garsas, paskui yra rupa pavidalas. And then guna qualities. Po to yra guna ypatybės. And then lila pastime. Ir tik po to yra lila žaidimai. Basically, these are 4 things that happen from nam. Tai yra 4 dalykai, kurie kyla iš namos, iš švento vardo kartojimo. Actually, the best thing to answer this question. Iš tikrųjų, tam, kad atsakyti šitą klausimą, tai it's between Gitavali and Sharanagati. Iš Gitavali ir Sharanagati. It's called Sri Nama Mahimamritam. Shri Nama Mahimamritam by Bhaktivinoda Thakur. Tai yra Bhaktivinodas Thakuras. The glories of the holy name. Kuri Bhaktivinoda Thakuras šlovina šventą viešpatės vardą. It's really an amazing bhajan. Tiesiog fantastiškas bhajanas. I don't know if it's translated. Abejoju, kad jis yra išverstas. It's neat anyway. Kaip ten bebūtų, labai geras bhajanas. Even before I read the translation. Dar net prieš skaitydamas jo vertimą, turiu omeny išverstas į rusų kalbą, dar prieš skaitydamas jo vertimą į anglų kalbą. Just the sound of the bhajan was good. Tiesiog pats bhajanas jau buvo labai intriguojantis. It was impressive. Pats garsas to bhajano buvo labai įspūdingas. You may not know the language, that's all right. Galit netgi nežinoti tos kalbos, kuria jisai giedamas. It'll act. It will bet jisai be abejonės suveiks. If you know the language, it's a lot stronger. Bet jeigu jūs žinote tą kalbą, poveikis tikrai be abejonės. And even still, even if you know the language, does it mean that you really know the subject matter? Ir net jeigu žinote kalbą, tai dar nereiškia, kad jūs suprantate, apie ką kalbam. Realization comes only by tasting it. Realizacijos ateina tik tai tada, kai jūs patirite skonį. Bhaktivinoda Thakur really put a lot of work in that bhajan. Ir Bhaktivinoda Thakur iš tikrųjų daug širdies įdėjo į šitą bhajaną. But every day he was working on it. Ir kiekvieną dieną jisai dirbo su tuo. He was working on his japa, and therefore he described what the holy name does. Jisai daug dėmesio skyrė džapui, jis daug širdies įdėjo į šitą procesą ir dėl to jisai visą tai aprašė šitame bhajaname. If you don't have a relationship with Krishna, just focus on the name. Jeigu nejaučiate santykius su Krishna, susitelkite į šventąjį vardą. And by the purity of the name, don't worry about it. Your relationship will awaken. Ir nepergyvenkite, kai tyrai kartosite šventus vardus, jūs pajusite savo santykius su viešpačiu. Now, what relationship will it be? Kokie tie santykiai gali būti? The original one? Tai yra tie tikrieji, pirminiai. Krishna is reciprocating. Krishna be abejonės atsišaukia. He'll give you the original one. Ir Krishna padės jums suprasti, kokie jūsų pirminiai santykiai su juo. Do we have a book which you would recommend in case of taking care of Tulasi Maharani? Do we have a book which would you like to recommend for those who are taking care of Tulasi Maharani? Ar yra kokia tai knyga, kurią jūs rekomenduotumėte tiems, kurie prižiūri ir tarnauja Tulasi Maharani? The one that you like. Tai yra ta knyga, kuri jums patinka. You know, like I said, you can Google and get any damn thing. You know? Kaip aš jau ir sakiau, jūs galite paleisti paiešką internete ir ką tik tai ten You can Google for anything and likely you will get it. Galite ieškoti bet ko ir be abejonės būtinai kas nors bus koks nors pasiūlymas. You just put Tulsi care and then put your language in the search engine and likely you will get it. Tiesiog paleiskite paiešką Tulasi priežiūrą
Savo kalba. Nu, ir be abejonės kažkas išplys. It's a start. Tai pradžia. Is it the end? No, it's the start. Ar tai pabaiga? Ne, tai tik tai pradžiai. And there's a lot more. Be abejonės yra gerokai daugiau. Well, she's the spouse of the Supreme Personality of Godhead. She has a lot of qualities. Be abejonės, kadangi jinai yra aukščiausia viešpatės sutuoktinė, jinai turi be galo daug nuostabių savybių. One devotee from Vancouver. Vienas baktas iš Vancouverio. He was a botanist by trade. Botanist. Jisai buvo botanistas pagal profesiją. It means like a Mali, like a gardener. They're really intensely into plants. Tai reiškia, kad jisai buvo augalų fanas. And he probably served her better than anybody I know. Ir panašu, kad jis tarnavo jai geriau negu bet kas, ką iš viso pažįsta. In UK it was 2008 to 2009. Ir Didžiojoje Britanijoje ar 2008-2009 metais. And I phoned him up in Vancouver. Aš buvau ir paskambinau jam į Vancouverį. And he said, 50% perspiration and 50% ashraya. You have to sweat for her, and 50% you have to take shelter of her. If they're not ready to do that, they will hardly know who she Ir is. jis pateikė labai paprastą formulę 50% prakaito ir 50% ašrajos arba prieglobsčio. Jeigu jūs nenusiteikęs sunkiai dirbti, jos sunkiai tarnauti, intensyviai tarnauti, tai ir priimti jos prieglobsčio, tai šansų jokių nėra. That is such a brilliant vijnana, realization. Vat štai kokia nuostabi, tiesiog brilliantinė realizacija. When you start to work for somebody, they start to reveal their sweetness to you. Kai jūs pradedate kažką tarnauti, tai jisai yra skleidžia visą savo širdį, visą savo mielumą. So basically, that's what Tulsi Rani was doing. Ir va, tai iš esmės daro Tulsi Maharani. It was such an amazing realization. I thought, surely I'll find the Sanskrit somewhere to prove. Ir aš pagalvojau, tiesiog nuostabi realizacija, bet jomis reikia atrasti sanskritą, kuris tai įrodys. It's really big. Tai iš tikrųjų labai didelė tarnystė. Hey, what time are we stop? We have 11:45. 11:12? Yeah. It starts the 7. There's going to be a break, right? If you allow. What time is that? If you allow, there will be a break. If not, we will continue. There will be a break, what, 5 minutes, 10 minutes? Whatever you wish. Okay. Ta prasme, jeigu kas pavargsite ir jau norėsite pailsėti, kaip Maharadžas Sūnus, galite atsikelti, išėti pailsėti iki kito seminaro. Is it acceptable from the point of Vaishnava etiquette to ask another devotee on which level of spiritual advancement he is? Like for example, Bhajana Kriya, Nishta, ta prasme, ar taktiška iš Vaishnava etiketo užduoti klausimą kitam baktui, kokiame dvasinėme lygmenyje, dvasinio tobulėjimo lygmenyje jisai yra. Tai yra Bhajana Kriya, Nishta, Ručia ir panašiai. As it's stated, there is more than one way to cut an apple. Yra sakoma, yra daugiau negu vienas būdas, kaip supjaustyti obuolį. So, there are different ways to approach that. Galima pažiūrėti šitą klausimą iš įvairių pusių. You could ask the question in another way. Galima tą klausimą užduoti truputį kitaip. What are the shastric examples of this level of advancement? Kokie yra šastroje nurodyti požymiai apie tą lygį, to dvasinės pažangos lygį? Then they're forced to quote the Shastra on that particular level of advancement. Tuomet be abejonės reiktų pacituoti šastros įrodymus apie tą lygį. Then, if you ask the question point blank, what level of advancement are you on?
Ir taip, jeigu jūs užduodate tiesiog, tiesmukiškai, kokiame dvasinės pažangos lygiai jūs randatės? No, that's not a proper way to do it. Tai nėra labai tinkama tokį klausimą užduoti. I'll give you an example. Pateiksiu jums pavyzdį. Just like when somebody asked Lord Gauranga if he had love for Krishna. Jeigu kažkas užduotų klausimą viešpačiui Gaurangai, ar jis myli Krishną? He said, no, because if I had love for Krishna, then how would I stay in this body? Ir Gauranga atsakydavo, ne, nes jeigu aš mylėčiau Krishną, kaip aš sugebėčiau gyventi šitame kūne? He has love for Krishna much more than us. Bet jisai Krishną mylėjo gerokai daugiau negu mes. So when you ask this question to a devotee, what level of advancement are you on? Taigi, jeigu jūs užduodate tokį klausimą Bhakti, kokiame dvasinės pažangos lygiai jūs randatės? The idea of it is that if I was on the same advancement level, then I wouldn't ask the question. Tai idėja kokia, jeigu aš būčiau tame lygyje kaip ir tas Bhaktas, tai aš to klausimą net ir neuždavinėčiau. So are we allowed to ask the question? Taigi, ar mes galime užduoti tokį klausimą? Yes and no. Ir taip ir ne. It depends how you package it. Viskas iš tikrųjų labai priklauso nuo to, kaip jūs tą klausimėlį pateiksite. And you can get it from your superiors, you get one idea from your peers, you get another idea from your subordinates, you get another idea. Jūs vieną galite išgirsti iš vyresniųjų savo, kitą galite išgirsti iš lygių savo ir dar trečią galite išgirsti iš tų, kurie yra mažiau pažengę. The next thing is that, well, sarvabhuta hitayrata. How is it going to help you, or how is it going to help others? Bet kita vertus, pasižiūrėjus, o kaip šitas klausimas padės jums ar padės kitiems? Just like all the time people ask you, you know. Kaip visą laiką žmonės klausia. How old are you? What country are you from? Kiek tau metų, iš kokios šalies tu? So then I ask them, if you know, will it fill your belly? Ir aš tada jiems atsakau, jeigu aš atsakysiu jums, jūs tai sužinosite, ar jūsų pilvas pilnas bus. Even whether you know the answer or not, will it fill your belly? Nepriklausomai nuo to žinosite atsakymą ar ne, tai pripildys jūsų skrandį. The answer is no, it won't fill your belly. So why in the hell are you asking the question? Tai jeigu atsakymas ne, ir tai nepripildys jums pilvo, tai kokiu velniu jūs užduodate klausimą? Basically it means it's none of your business. Tiesiai sakant, ne tavo reikalas. Any more questions? Dar klausimų, kad turi? Da. Give me Mikrofoną. Krishna says in Bhagavad Gita to surrender to him. So how it happened and what it actually means and what is the next step? Krishna sako Bhagavad Gitoje, atsiduok jam, kaip tai suprasti tiesiogiai. Krishna says, surrender unto him. How to understand this? That's why Lord Chaitanya descended. Štai dėl ko ir nužengė viešpats Chaitanya. Because in Bhagavad Gita, Krishna says that one should surrender to him. Nes Krishna Bhagavad Gitoje sako, atsiduok jam. To describe how to surrender. Tačiau apibūdinti, kaip taip įgyvendinti. That's why Krishna descended as Lord Gauranga. Štai dėl ko viešpats ir nužengė kaip viešpats Gauranga. Actually, I think it's Jagadananda Pandit, Lord Chaitanya's associate. Jeigu teisingai prisimenu, tai Jagadananda Panditas viešpaties Chaitanijos bendražygis. It's in his famous book, Prema Vivarta. Jo labai žinomoje knygoje Prema Vivarta. Gorera ami, mukke bolele na chaile. Lord Chaitanya's mind, simply saying it with your mouth will not do. Gorera ami, mukke bolele na chaile. I'm a servant of Lord Chaitanya. Simply saying it with your mouth is not enough. Ja. Jeigu jūs tiesiog žodžiais sakysite, aš Gaurangos tarnas, tai nepadės. Gorera achar, gorera vichar, loyale se falafale. If Lord Chaitanya's example is taken up by you, or Lord Chaitanya's precepts is taken up by you, then you will get the fruit of the fruit.
Tai bet jeigu jūs seksite viešpatės Šeitanijos nurodymais, jeigu jūs seksite viešpatės Šeitanijos pavyzdžiu, tada jūs gausite vaisių. Falafale means realization. Falafale. The fruit of the fruit means realization. Falafale, tai reiškia, jūs gausite tikrą įžvalgą, tikrą realizaciją. So basically that's it. Bet štai ir esmė. So basically that's it. That's to teach people how to surrender practically to Krishna. Lord Krishna manifests as Lord Gauranga. Štai dėl ko tam, kad parodyti praktiškai, kaip atsiduoti Krishnai, kaip iš tikrųjų tai įgyvendinti gyvenimą, dėl to ir nužengė viešpats Gauranga Mahaprabhu. Is that right? Gerai. Is that okay? Yeah, he mesmerized. No, He's in trance. He is in trance, it's not me. No, he's so satisfied. Yeah, he's so satisfied with your answer. He is stunned, he's in ecstasy. Say something. He can't. Aš tas atvyka vaiką. Gotta say something, you know, yes or no, or maybe, or what, you know. How do we know we did a good job? How do we know we did a job or not? You know? There is a joke that if you want to know where somebody is at, ask them in relation to them. If you want to know if you penetrate or not, if they understand it or not, ask somebody in relation to them. Jeigu jūs norite sužinoti kažką, tai kreipkitės į žmogų, kuris jį pažįsta. Or like another example, if you want to get to somebody, go to their life. Arba kitas pavyzdys, jeigu norite prie kažko tai priartėti, kažką tai atrasti, tai kreipkitės į jo žmoną. You want to get a hold of Lord Vishnu, go to his wife. Be smart about it. She puts your foot in the door. Jeigu norite patekti į pas viešpatį Višnu, tai ką daryti? Kreipkitės į viešpatės Višnų žmoną ir jinai padės jums patekti vidun. Five, 10 minutes. How to explain people from street simply? Who is Tulasi? Kaip žmonėms iš gatvės paaiškinti paprastai žodžiais, kas yra Tulasi? See, in the beginning you don't need to say anything to them. Pradžiai, tokiems žmonėms galite iš viso nieko nesakyti. You just give them a seed. This is a sacred plant from India. A seed from the sacred plant of India. Galite pradžiai duoti tiesiog Tulasi sėklą ir pasakyti, čia yra švento medelio iš Indijos sėkla. And then if she sprouts, Prabhupada say, who are we to tell her, sorry, you can't do that? Ir jeigu jinai išdygs, jeigu tas medelis išdygs, tai kaip Prabhupada sakydavo, kas jūs toksai, kad pasakyti, kad ne, tu neturėjai teisės išdygti. I have the Sanskrit to prove you can give Tulsi neck beads to anybody. Your relatives, your vodka, it doesn't matter. Anybody. Aš turiu sanskrito posmus įrodančius, kad Tulasi karolius jūs galite uždėti bet ką, netgi tiems, kurie ten dešras raito. Give it to your relatives yesterday. Jau galėjot savo giminaičiams vakar uždėti, jeigu dar to nepadarė, dar spės. It's like one band has, what's a good time to plant a fruit tree? Last season. Kaip vienas žmogus paklausė, koks tinkamas laikas, atsakymas, praeitą sezoną buvo tinkamas. Hey, look, if people want to leave, they can leave. Ta prasme, mes neįsižeisim mirtinai, jeigu jūs norėsite atsikelti ir išeiti ir padaryti pertraukėlį iki kito. Because gaps between seminars are for you, right? For you to do whatever you want to do. Nes pertraukėlės tarp seminarų yra skirtos ne mokytojui, o jums. Tai ta prasme, jeigu jums norisi. We'll drink some water, answer the call of nature, do whatever. Jo, ta prasme, galite išeiti, paskambinti, jeigu jums dar poreikis yra atsigerti vandenuko. If people need to leave, that's not a problem. Jeigu kažkam reikia išeiti, čia pateisinama. We're also going to be here tomorrow. If you have a question and there's no time to ask it,
You can write it down and give it to him. Bet rytoj turėsim dar vieną susitikimą ir jeigu jūs turite klausimėlį ir dar mes neatsakėm, jo neturėsim laiko atsakyti, tai užsirašykite ir mes rytoj atsakysim. Is it acceptable while serving karmis, materialistic men, do what for ourselves is not allowed? Like, for example, to buy for them cigarettes or meat. Ar pateisinama tarnauti paprastiems žmonėms, karmi darant tai, kas mes laikome netinkami. Pavyzdžiui, nupirkti jiems papirosą ar nesavožą. There's a saying, you go in like a needle and come out like a plow. Yra toksai posakis, įeikite kaip adatėlė, o išeikite kaip plūgas. Just like in the war, there was a bullet. They called it a dum-dum bullet. It goes in like this and it blows out the back. In which one? It's called dum-dum bullet. Antrojo pasaulinio karo metais buvo tokios sprogstamosios kulkos. Tai reiškia, jos, kai pataikydavo kūną, jos išsprogdavo ir, kaip sakant, įeidavo nedidelę skylutę, o išeidavo milžinišką skylę. So, how do we give them? Taigi, ar galime duoti? It's against our principles. How are we going to give it? Jeigu tai nusižengia mūsų principams, kaip mes galime tai duoti? If you can't do it this way, you got to do it this way. Taigi, jeigu negalite duoti iš vienos pusės, tai galima iš kitos pusės. Like, for example, you know, you give people, you know, like there's a cigarette that you can give that it helps wean you off of nicotine, you know. It's a cigarette that by using it, you actually slowly wean yourself off it. Ta prasme, pavyzdžiui, yra tokie papirosai, kurios rūkant jų truputį pas jūs pranyksta potraukis nikotinų. You have to give your relatives, let's say. Nu, tarkim, giminaičiams jau prispyrė reikia. You got to give them some meat. Pavyzdžiui, giminaičiams prispyrė, reikia mėsos. So you get them some, you know, soy burgers or something like that, you know, some soy links. Duokite ką nors iš sojos gaminių. So it looks like meat, but it's not. Tai yra, atrodo kaip mėsa, bet tai nėra mėsa. Then the next thing is you offer it to Krishna. Dar kitas dalykas, pasiūlykite tai Krishna. So this way they get, it's called agyata sukrita, they get indirect advancement without knowing it. Without knowing advancement. Ir tokiu būdu jie atliks agyata sukrita, tai reiškia, jie netgi nežinodami, jie atliks atsidavimo tarnystę. Like they can do householders can do businesses like, you know, bliss bars or something like that. You know, granola bars, something like that. You know, it's offered to Krishna and packaged and sold. Bliss bars, you know, bliss bars. Bliss bars. That was a brand. Bliss bar. That was a brand in America. Yeah, it's in America. They're selling something, you know, but it's offered to Krishna before you package it and sell it. Oh. No, but it is eatable? Of course it is. They wouldn't sell it now. This is terrible. It's tasty. Vienu žodžiu, ten buvo kažkokie ten kramsniukai, nežinau, kažkokie amerikoniški, bet baktai irgi ten gamindavo ir galima tai pasiūlyti Krishnai ir pardavinėti. Žmonės to nežinos, bet jie gaus prasadą. Of course, you know. Tai vadinasi palaimos juostelės. A devotee is not going to sell something that's not edible. Be abejonės baktas nieko nepardavinės to, kas nevalgo. Not only is it edible, it's great. Ir tai ne tik buvo, kaip sakant, valgoma, bet tai buvo iš tikrųjų labai skanu. Because unless it's good, how is it going to have a market? And how are they going to sell it and make money for it? Nes jeigu tai būtų neskanu, tai kaip tai susilauktų pripažinimo rinkoje. What is her question? It's a small question about soya. I read somewhere that it's unofferable to deities. Why is it so? And how to offer it then?
Tai yra klausimas apie soją, man teko skaityti, kad jos negalima siūlyti dievybėms ir kodėl taip yra ir jeigu taip yra, tai kaip tada ją siūlyti. See, you may not use it in the temples. Taip, galite to nenaudoti šventyklų garbinimui. You know, your household gornitai or your household. Galite pasiūlyti savo namų gornitai. You know, if there's a will, there's a way. If there's no will, there's no way. Jeigu yra noras, atsiras ir kelias, o jeigu noro nėra, tai ir kelias. You have to figure it out. Tai patys atrasite. How we doing? Hey, how we doing? 1 minute. 1 minute. Blitz. We're at 1 minute. Hurry up. About how to get rid of criticizing others in your mind. Kaip atsikratyti iš kritiškumo savo mintise. Just like marriage counselors. Can you try to say something good about the other person? Kaip pavyzdžiui, reiškia, kai tie, kurie šeiminio gyvenimo konsultantai, jie sako, ar tu gali ką nors pasakyti gerą apie kitą? Basically, you try to put yourself in the other person's shoes. Kitaip sakant, stenkitės įsigyventi į kito kailį. And if I were them, how would I like to be treated? Jeigu aš būčiau jie, tai kaip aš norėčiau, kad su manimi pasielgtų? That's one way. Va tai vienas būdas. How do you give up criticizing others? There is ramification, there's consequences to finding fault with people. Be abejonės, jeigu jūs ieškote trūkumų kitose, tai yra pasekmės tokio požiūrio, tokios elgsenos. What is the reactions for finding fault? Kokios yra pasekmės, jeigu jūs ieškote kitų trūkumų? See, then you have to also divide the criticism. Taip pat jūs turite separate the criticism. Is it destructive criticism or constructive criticism? Jūs taip pat turite išmokti skirti, ar tai yra konstruktyvi kritika ar destruktyvi. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, "He who flatters me is my worst enemy. He who is my constructive critic is my best friend." Bhaktisiddhanta Saraswati sakydavo, tas, kuris mane liaupsina, jis yra mano pats didžiausias priešas, bet tas, kuris pateikia konstruktyvią kritiką, tinkamą kritiką mano atžvilgiu, jis mano geriausias draugas. So is it constructive criticism? Is it actually meant to help them? Ir konstruktyvi kritika, tai reiškia, jinai yra skirta tam, kad padėti tam žmogui. And the other thing is, who is the person to feed it? Who is the person they trust and they will accept it? Ir dar kitas labai svarbus, tai yra, kokiu žmogumi jie pasikliauja, kokiu jie pasitikė. We may say as much as we like. Are they going to accept it? Mes galim kalbėti kiek panorėję, bet ar jie išgirs, ar jie pripažins tai? Therefore, compliment people in public. Tai yra viešai, tiesiog pagirkite žmonės. And criticize behind closed doors with well-wishers that the person trusts. Ir sakykite kritiką už uždarų durų tam žmogui, kuris jumis pasitikė. Because you don't want to besmear the reputation of a Vaishnava or a Vaishnavi. Nes nenorite, kad Vaishnava ar Vaishnavi reputacijai būtų pakenkta. Now the Shvatana should be tai jisai vaikučių programą? He is the children program. There is children program in Monaco. Anyway, we can continue till he comes. We can continue till he comes, because it's supposed that we should come. But we can continue. And if
ką daryti tuo atveju, jeigu kritiškumas yra destruktyvus, jūs tiesiog kritikuojat, tiesiog bereikalo. Well, Dhammat Mahavipasaya. I said it in 2nd Canto, chapter 15, verse 23. Dhammat Mahavipasaya. You have some arrogance, serve a great soul. Taigi, kaip jau minėjau, 7, 15, 23, kur Narada mumis moko Maharadžio Yudhishthira, jeigu esi pasipūtęs, jeigu jautiesi išdidus, tarnauk iškiliam sielai. Another thing is that in Gaudiya Vaishnava Jivan, Gaudiya Vaishnava Jivanam, Gauranga Prem Swami told me this story. Gauranga Prema Swamis papasakojo man šitą istoriją. That Gopal Chapala, Kad Gopala Chapala, that Nityananda Prabhu said, with the same mouth you criticized the Vaishnava, glorify that Vaishnava with the same mouth. Nityananda Prabhu pasakė Gopala Chapala, sako, su ta pačia burna, su kuria tu kritikavai Vaishnavą, su ta pačia burna šlovink Vaishnavą. Then Gopal Chapala was a Brahmana, so he was smart. Taigi Gopala Chapala buvo brahmanas, taigi jam pakako nuovokos. So, how do you glorify properly? Because you cannot falsely glorify, artificially glorify. Ir kaip galima tinkamai iššlovinti, nes negalima paviršutiniškai iššlovinti, apsimetant. And Nityananda Prabhu said, go ask that question to Srivas Thakur, the person he offended. Ir tada viešpats Nityananda pasakė, tai sako, tu nueik ir tą klausimą užduok Srivasai Thakurai, kurį tu, kaip sakant, užgavai, kurio atžvilgiu atlikai nusižengimą. So he asked Srivas Thakur. Taigi jisai paklausė Srivasas Thakur. Serve Vaishnava, then you will understand the heart of a Vaishnava. Ir jam atsakė, kad sako, tarnauk Vaishnavam, tada ir suprasi Vaishnavo širdį. Oh, who will accept me? Oi, kas mane priims? Then Gopal Chapala surrendered to the service of Srivas Thakur, said, go and approach Purushottam Das Thakur, the associate of Nityananda. He's very kind. He'll accept you. Ir tada Srivasa Thakura pasakė, eik ir kreipkis į Purushottamą Das Thakurą, kuris yra Nityanandos palydovas, jis labai gailestingas, jis tave priims. And Purushottam Das Thakur initiated him with the name Devakinandan Das. Ir Purushottamą Das inicijavo ir suteikė jam Devakinandan Das vardą. See, after initiation, you really don't remember who they were. Ir jau po iniciacijos nelabai prisimeni, kas jie buvo. But it was given in Gaudiya Vaishnava Jivan to explain what we should and what we should not do. Bet šitas pavyzdys pateikiamas toje knygoje kaip pavyzdys, ką galima daryti ir ko nederėtų daryti. So by serving a great soul, then he gave up his destructive mentality. Taigi, tarnaudamas iškiliai sielai, jisai atsikratė tos destruktyvios mąstysenos. And he wrote a famous bhajan. Devakinandan Das wrote a famous bhajan called Vaishnava Vandana, prayers to the Vaishnava. Devakinandana Prabhu parašė labai nuostabų bhajaną, kuris vadinasi maldos Vaishnava. Vaishnava Vandana, it's really amazing. Vaishnava Vandana, nuostabų bhajanas. Did he get rid of the reaction he got from offending Srivas Thakur? Ar jisai atsikratė nuo reakcijų, kurių susilaukė už tai, kad atliko įžeidimą? Bhajanas nesako apie tai. And the history didn't say that. Ir istorija irgi apie tai nebyloja. So maybe he got free of reaction, maybe he didn't. Galbūt jisai išsivadavo nuo reakcijų, gal ar ne. At least his mentality was clear. That was important. Bet jo mąstysena tikrai pasikeitė, tai akivaizdu. So this is how you treat destructive criticism. Va tokiu būdu jūs galite įveikti tą destruktyvų kritiškumą. There's another funny story. Yra dar viena tokia humoristinė istorija. That Srimati Radharani asked Krishna, your flute is really maddening, so please teach me how to play flute. Šrimati Radharani kartą paklausė Krišnos, klausyk, tavo fleitos garsai mane tiesiog slaigina, gal tu galėtum mane išmokyti groti fleitą? So, we are finalizing. And Krishna said, I'll teach you how to play flute, but you have to teach me how to be contrary.
hard to get. Aha. Kai Krišna pasakė, gerai, sako, aš tave išmokysiu groti fleitą, bet tu turi išmokyti savo meną, kaip būti sunkiai pasiekiami. So, Krishna's teaching Radharani how to play flute, and Radharani's teaching Krishna how to be contrite. Taigi, Krišna moko Radharani kaip groti fleitą, o Radharani moko Krišnas kaip tapti sunkiai prieinami. So Krishna says, let's test it and see if it works. Ir Krišna sako, na gerai, dabar pabandykim, ar tikrai mūsų mokslai davė vaisių. So Krishna started to be contrary with Radharani. Taigi, Krišna bando tapti sunkiai pasiekiamu Radharani And atžvilgiu. Radharani goes, that gives me pain. Ir Radharani sako, man When labai you treat me like skauda. that, it gives me pain. Kai tu taip elgiesi su manimi, man tai labai skaudu. And Krishna, how do you think I feel? When you treat me like that, how do you think I feel? Ir Krišna sako, o dabar matai, kaip aš jaučiuosi, kai tu su manim šitaip elgiesi. Hey, we want to invite Vishwakarma to address you all. Taigi mes kviečiame Vishwakarmą tada kalbėtis su jums. Tuo mes baigsim šiandieną, so for tomorrow, those who have questions should write, and tomorrow. Yeah. Ta prasme, jeigu kas turėsit klausimų, rytoj bus tęsinys šito seminaro, atsineškit klausimėlius ir mes rytoj pakalbėsim. That's good. Too bad. I forgot. There was no time. Madhava Maharaj Prabhu